Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Unika pristato rungtynes tarp Klaipėdos, Neptūno ir Gargždų. Toks vakarų Lietuvos Klaipėdos krašto derbis. Net 9 rezultatyvius perdavimus, vieno pritrūko iki dvigubo dublio. Majauskas iš toli yra 3 taškai. Dalis žiūrovų palaiko Klaipėdos Neptūną. Čia Švyturio arenoje klysta Deividas Gailius. Larsonas neria po krepšiu, per 4 sekundes surengta ataka. Ir pergalė, ir dažniausiai, kai tu turi gimtadienį, tai jau tikrai būna ta nebloga diena, kažkaip psichologiškai turbūt, ar nežinau, pasiruoši, krenta tie metimai. Tai dažniausiai būna arba daug žaidėjų pamažai, arba o čia toks liekus skaičius. Iš karto po minutės pertraukė. Ir matome tikrai labai agresyvę gynybą, Gargždai naudoja, bet kai naudoja labai agresyviai, tai dažniausiai... Matas Vaitkus ten pelnė taškus iš pokrepšio. O čia ir Gargždų komandos naujokas atsidaro. Apskritai šį sezoną, nes prasileido ne per daug taškų ir patys gerai puolė. Tai... Bet vėlgi pirmajame kelinė taškai ir atkovotas kamuolys. Bordas atkovojo kamuolį, bet kažkokiu būdu taškų nerenka. Jam pamokų duoda Žygimantas Janavičius. Perdavimas Deividui Gailiui. Tiek per trumpas komandos kapitono metimas. Čia Mindaugas Viedžiūnas, 3 taškai. Iš aukštai metą nelengva ir užblokuoti, o lysti kontaktą pabijojo, nes visada gali pražangą gauti. Ivano Gavrilovičiaus atsakas. Tai Jaylonas Kotas šiandien prametė visus 3 metimus. 0 taškų. O Timas Lambrechtas, kaip tu ir sakai. Matas Vaitkus, 3 taškai ir pražanga, Matas Vaitkus. Rungtynių tai tokie taškai yra auksiniai. Mindaugas Girdžiūnas iš toli 666. Janavičius. O, Ašonas Kupelis. Jis ir naudoja. Į žaidimo kol kas viską prameta Jaylonas Kotas. 5 metimus, Nikas Vardas, 2 taškai ir pražanga. Girdžiūnas. Toli pataiko Mindaugas. Ir toliau augantis Neptūno pranašumas. Gavrilovičius. Larsonas. 3 taškai. Kiti žaidėjai ir ten nepataiko. Tai tikrai nežinome kokia situacija, bet... Bet žinome, kad Deividas Gailius gali pataikyti. Arba viskas baigėsi klaida. Visiška košė ir tikrai labai smagu matyti. 3 Klaipėdos Neptūnui. Karaninas šokdina varžovą. Kažkų nėra. Antrojų šansų pasižymi Aurimas Majauskas. Tom ir patrauklus tas pats formatas, kad nu, neleidžia tiem favoritam išsitikrinti tos vietos. Nikas irgi skaičiuoja pinigus Matas. Vaitkus iš toli, 3 taškai, Matas Vaitkus. Šansai didesni. Na, iš ties taip, matant tai, kaip šiandien atrodė. Nikas Vardas Aidi, finalinė šių rungtynių sirena 181. Toks yra galutinis.